Labas vakaras, žiūrite naujienas iš Alytaus ir Dzūkijos, pradžioje apie jas keliais sakiniais. Šį vakarą žiniuose matysite, Alytaus miesto savivaldybės administracijoje, jeigu pritars taryba, daugės skyrių ir darbuotojų. Tie siūlymai yra minimalūs, tai yra korekcijos, aš net nevadinčiau restruktūrizaciją. Alytaus kolegijoje surinkta advento vakaronė. Ne tik šiandien, bet šis periodas iki Kalėdų yra ramybės, susikaupimo, susimastymo ir šilumos metas. Paramos akcijos atverk duris pukuotai širdžiai metu lytiškai beglobiams gyvūnams aukojo maisto, o kai kurie jų atvėrė savo namų duris naujam augintiniui. Artėjant Kalėdams iš tikrųjų tokia gerumo dvasia užplūsta turbūt kiekvieną žmogų. Alytaus miesto savivaldybės tarybos komitetams pateikti administracijos struktūros pokyčiai. Jeigu miesto taryba pritars, savivaldybėje bus įsteigti du nauji skyriai – statybos ir viešosios tvarkos, o savivaldybės administracija papildys keturi nauji darbuotojai. Prieš pusę metų Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktoriumi paskirtas Vytautas Jastremskas išanalizavo administracijos skyrių funkcijas, valstybės tarnautojų pareigybinės instrukcijas ir tarybos komitetams siūlo padaryti tam tikrus pakeitimus. Pagal naują administracijos struktūrą savivaldybėje vietoj esamų 20 skyrių atsirastų du nauji bei keturi papildomi etatai. Tai yra vietoje 176, 180 darbuotojų. Tie siūlymai yra minimalūs. Tai yra korekcijos. Aš net nevadinčiau restruktūrizaciją, kadangi peržiūrėjus, susitikus, pakalbėjus, pamatavus, mes matom, kad ta logika dabartinės struktūros yra iš tikrųjų visiškai nebloga. Keletas korekcijų, kurias siūlysim savivaldybės miesto tarybai, tai yra išskirti kaip atskirą padalinį statybos tokį vienetą, kuris užsiimtų statybą nuo projektavimo iki statinio užbaigimo, kadastrinių matavimo atlikimo ir pridavimo jau turto valdymo skyriui, taip pavadinkim. Taip pat pastebėjom, kad mes labai mažai dirbam su viešą atvarką. Iš tikrųjų turim tik tai pusę etato, jeigu taip skaičiuojant žmogaus, kuris, na, čia pusę etato per visą miestą, tai yra labai mažai. Todėl mes norėtume tokio padalinio ir sustiprinti šitą veiklą. Atitinkamai reikėtų pastiprinti viešų pirkimų, skyrių truputį mes prašytume, čia jau papildomų žmogaus. Taip pat su verslu, kadangi mes sakom, kad mes būsime draugiškas miestas verslininkams, tikrai dirbsime, kad būtų pritraukta, kad būtų sudarytos geros sąlygos, bet vėlgi tam reikalingi resursai. Vienas etatas būtų sukurtas kamerų stebėjimui, tačiau jo įkūrimą sutaupys 15 tūkstančių eurų per metus. Mes turime vieną, kaip čia pasakius, kontraktą, pirkimą, kai išorinė įmonė mums tiekia kamerų stebėjimo paslaugas, ten dabar dirba 3 žmonės. Tačiau mes paskaičiavome, kad mums būtų pigiau patiems tai daryti, mums reikėtų tada tik vieno etato papildomo tam. Tai yra, mes pataupytume toje vietoje pinigų. Prieš kurį laiką reorganizacija atlikus Alytaus rajono savivaldybės administracijoje, savivaldybė paliko 11 valstybės tarnautojų. Kai bus Alytaus miesto savivaldybėje, administracijos direktorius neprognozuoja. Tikrai nepasakysiu. Kiekvienas atvejis yra individualus. Jeigu žmogus jaučia, kad jam čia nepatinka, arba mes jaučiam, kad mūsų lūkesčiai ne visiškai pateisina. Tokie dalykai vyksta ir vyks nuolat. Bet tai nėra masinis reiškinys. Tai yra viena, tai, nes jūs pati suprantat, organizacija didelė. Ne visada iš karto identifikuoja žmogų, kuris, galbūt, na, ne visiškai atitinka keliamus reikalavimus, ne visiškai atitinka jo, kaip ir požiūris į darbą. Na, ir tuomet, jeigu nepavyksta po pokalbių, po tokio vadinamo auklėjimo darbo su juo sutartina, tai jūs suprantat, kad mes negalime kitaip elgtis. Klausimas dėl administracijos struktūros pokyčių svarstomas tarybos komitetuose. Jo tvirtinimas numatytas gruodžio 22 dieną vyksiančiame tarybos posėdyje. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus kolegijoje surinktas tradicinis susitikimas su dvasingais žmonėmis. Šiandien čia lankėsi Panaros pilnų namų bendruomenės kuningas bei smuiku ir gitara grojantys muzikantai. Tokie susitikimai organizuojami kasmet. Alytaus kolegijoje šiandien surengta kalėdinė advento vakaronė. Dėstytojai, administracijos darbuotojai bei tarptautinių studijų studentai kaip ir kasmet susibūrė prieš didžiausias metų šventes pabūti kartu.
Ne tik šiandien, bet šis periodas iki Kalėdų yra ramybės, susikaupimo, susimastymo ir šilumos metas. Adventas tai yra laikotarpis, kuris leidžia apmastyti metų darbus, kuris leidžia pasidžiaugti vieni kitų atsiekimais, kuris leidžia tiesiog strateguoti į priekį ir ramiai nuo atspirties taško keliauti link naujųjų metų. Na, šiandien mes tęsiame tradiciją Alytaus kolegijoje, kuri jau turbūt 15 metų yra tai susitikimas su dvasingu žmogumi. Ir susitikimas su muzikos garsų išgavėjais, su muzikantais, kurie atveža specialią programą būtent mūsų kolektyvui, mūsų žaviesiems dėstytojams na, ir žinoma studentams. Į susitikimą su Alytaus kolegijos atstovais atvyko Panaros pilnų namų bendruomenės kunigas bei smuiku ir gitara grojantys muzikantai. Šiandien pas mus vieši smuikininkas Gediminas Dalinkevičius, šiandien vieši taipogi gitaristas Simonas Bušma, na ir žinoma garbus svečias iš Panaros pilnų namų bendruomenės kunigas Donatas. Mes tikimės labai šilto, gražaus susitikimo, kurio metu turbūt patys geriausi prisiminimai ir gyvens tarp mūsų ir žinoma, kad patys gražiausi palinkėjimai bus išgirsti vieni kitiems, taipogi šios popietės metu. Tokie pasibuvimai organizuojami jau eilę metų. Kiekvienais metais mes randame laiko steptelėti, na ir žinoma, pasidalinti šiltais jausmais ir mintimis vieni su kitais, na ir tam visuomet pasikviečiam tą mūsų sielo žadintoje, mūsų minčių žadintoje, na ir žinoma, dvasingą žmogų. Tai šiandien tokie dvasingi žmonės trys su mumis ir žinoma, mes visi labai dvasingi. Daina Baranauskaitė, Viktorija Daugelienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus kultūros ir komunikacijos centre vyko renginys Atverk duris pūkuotai širdžiai, kuriame lytiškai buvo skatinami priglausti beglobius gyvūnus. Rūtos Kašėtienės reportažas. Prieš kalėdas alytiškių gerumo sulaukė ir beglobiai gyvūnai. Į Alytaus kultūros ir komunikacijos centre surengta gerumo akcija. Atverk duris pūkuotai širdžiai rinkosi namų ir šeimininkų neturintiems gyvūnams, nebejingi ir norintys padėti miestelėnai. Ypač buvo laukiami norintys priglausti keturkojus, taip pat paukoti jiems maisto ar pinigų jų išlaikymui prieglaudoje. Gerumo akcija Atverk duris pūkuotai širdžiai Alytuje surengta pirmą kartą. Ją organizavo gyvūnų globėjų asociacija ir įstaiga motivatoriai.lt. Akcijos globėja tapo Alytaus miesto savivaldybės vicemerė Valė Gibienė. Na, tokios mintys, bent jau mano gyvenime, tai jos visą laiką, gal nuo vaikystės tokios mintys, net mažas atsiminu svajojau, kad turėsiu mašiną, turėsiu namą, važiuosiu ir rinksiu, visus vešiu į namus. Aišku, suaugus sugebė tik tai dvi katės globoti. Mes tiesiog apjungiam jėgas ir bandom padaryti tą gerumą. Iš tikrųjų, tai labai dėkui visiems, kurie prisidėjo prie šio renginio, informaciniam partneriam, miesto savivaldybei ir visiems be abejo tiems žmonėms, kurie ateina čia ir priima tą sprendimą, kad jie supranta, kaip sakau, kad neužtenka tik taip paspausti like, patinka Facebook'e, o reikia iš tikrųjų ateiti ar paremti maistu, ar pinigais, ar vis dėlto priimti tą sprendimą, kad pasimti pas save namo, ar katę, ar šunį, ir jį auginti ir globoti. Tai aš džiaugiuosi, kad tokių žmonių yra. Artėjant kalėdams iš tikrųjų tokia gerumo dvasia užplūsta turbūt kiekvieną žmogų ir aš manau tie, kurie myli gyvūnėlius, jie myli ir savo artimą ir šalia esantį ir tikrai yra jautrūs ir pilni gerumo žmonės. Ar laikote kokį nors gyvūną namuose? Taip, katinėlį. Alytui per paskutinius 5 metus pastebėjome, kad labai didelis trūkumas tokių renginių su gyvūnais. Tai nusprendėme suorganizuoti renginį su beglobiais gyvūnais, nes tai yra didelė masto problema, manome. Ir nusprendėm, kad reikia. Mūsų renginio būtent tikslas yra surasti beglobiams gyvūnams namus. Gerumo akcija Atverk duris pūkuotai širdžiai abejingų nepaliko. Tie, kurie neturėjo galimybės priglausti beglobio gyvūno savo namuose, į renginį atėjo nešini gyvūnų maistu, kiti parėmė prieglaudą pinigais, o kai kurie iš renginio išėjo kartu su nauju šeimos nariu.
nes pati auginu šunį ir tikrai gaila beglobių šuniukų ir norėjau paaukot maisto ir tiesiog, nu, pažiūrėt, kokie augintiniai. Manau, kad labai gerai, kad tokios nu, kad taip vyksta. Kodėl nusprendėte na, ateiti į šį renginį ir taip paremti šią tokią akciją? Na, norėjom iš pat pradžių galvojom priglausti šuniuką, bet ilgai svartėm, nes auginam katiną ir mūsų katinas kreudžia šunis, tai tiesiog galvom, nupirko maisto ir paremėm, tiesiog kaip galėjom. Labai džiaugiamės, kad atsirado tokia iniciatyva ir labiausiai džiaugiamės, kad žmonės iš tikrųjų priglaudžia gyvūnus. Ir liko tik du šuniukai ir dar norėtumėm, kad ir katinukus priglaustų. Ar norėtum šio šuniuko? Dar norėčiau, bet aš jau turiu. Ką augini kokį gyvūną? Na, vilkinį tokį. Tai manai nedraugau tuo būdu? Taip. Žmonių gerumo laukia 12 keturkojų, 6 katės ir 6 šunys. Renginiui vos įsibėgėjus, 4 šuniukai surado mylinčius šeimininkus. Deja, beglobių gyvūnų, kuriems labai reikalinga žmonių globa, prieglaudose kur kas daugiau. Yra atgabenti 6 šuniukai, 6 katės, bet labai džiugu pristatyti, kad per kelias praktiškai pusvalandį pirmąją 4 šunys rado naujus namus. Gyvūnų dabar iš tikrųjų labai daug, tiesiog jų dabar tiek mažai atvežta, nes netelba tiesiog fiziškai automobilių daugiau. Kauno nuore yra virš 80 šunų, 50 kačių, Klaipėdos nuore yra apie 70 šunų, daugiau kačių pas jos yra gal 60. Alytaus truputėlį yra kita situacija, nes dabar Alytuje yra nuo pagrindų statoma nauja prieglauda nuaro. Man yra džiugu, kad renginio pradžia, kiek dabar, na, ne, dar nepraėjo valanda ir berods iš 12 gyvūnų jau yra priglausti 4. Ir kviečiu žmonės be abejo, kad ne tik šiandien jūs tai galite padaryti, kas neatėjote šiandien priglausti, buvo užimti, galite tai padaryti bet kurią dieną, tai aš kviečiu tik tai būti jautriais gyvūnams. Kartoju visiems tą mintį, kurią perskaičiau plakate socialiniam, kad žmogus turi būti atsakingas už tuos, kuriuos kažkada priglaudė. Kaip sakė, na, stirna, briedis miške, jie išgyvens ir be žmogaus, bet katės ir šunys, kurie yra priglausti, jiems reikia mūsų pagalbos. Renginio metu taip pat vyko gyvūnų istorijų paroda, paskaitos apie augintinius, aukcionas, šventinis koncertas, dresuotų šunų pasirodymas. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Kelyje naujieji Valkininkai Daugai Alytus partrenktas 52 metų vyriškis žuvo įvykio vietoje. Plačiau apie šį ir kitus įvykius Aivaro Juškevičiaus reportaže. Alytaus apskrities vyriausiasis policijos komisariatas gavo pranešimą, kad apie 18:30 Varėnos rajone kelio naujieji Valkininkai Daugai Alytus. Penktajame kilometre 51 metų vyras, vairuodamas sunkvežimį Scania R270, partrenkė kelio važiuojamąją dalimi, be šviesą atspindinčios liemenės ir atšvaito ėjusi 52 metų vyrą. Pėsčiasis žuvo įvykio vietoje. Alytaus vyriausiasis policijos komisariatas gavo 24 metų vaikino, gyvenančio Alytuje, pareiškimą, kad iš jam priklausančio BMW automobilio pavogta rankinė, kurioje buvo 1102 švediškos kronos, 2465 eurai ir kiti daiktai, nuostolis 2795 eurai, kuriuo gabentas Aivaras Juškevičius, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Karolio Marcinkevičiaus auklėtiniai rezultatu 95-55 įvykė svečius iš Šakių bei pakilo į trečiąją turnyrinės lentelės vietą. Lietuvos moksleivių lygos rungtynėse triuškinama pergalę iškovojo Karolio Marcinkevičiaus treniruojama Alytaus SRC Dzūkijos antroji komanda Alytaus arenoje vykusiose rungtynėse alitiškiai rezultatu 95-55 įvykė svečius iš Šakių. Nuo pirmojo kelnio vidurio alitiškiai perėmė iniciatyvą į savo rankas ir pirmąjį ketvirtį laimėjo rezultatu 24-17. Antrajame kelinėje alitiškiai tik didino persvarą ir jau po pirmosios rungtynių pusės Alytaus SRC antroji komanda turėjo 40 taškų persvarą.
Rezultatyviausia lytiškių gretose buvo 19 taškų pelnęs Deividas Tarvydas. Komandos kapitonas Justinas Švedas prie pergalės pridėjo 16 taškų. Šakių komandoje išsiskyrė 14 taškų pelnęs Edvinas Livišauskas. Tai buvo paskutinės oficialios Alytaus SRC antrosios komandos rungtynės 2015 metais. Kitas rungtynės alytiškiai žais išvykoje su Prienų sporto centro komanda. Akivaizdu, jog Prienuose vyksiančios rungtynės turės itin didelę svarbą, norint įgyvendinti komandos iškeltą tikslą – būti savo grupėje tarp 4 stipriausių komandų, bei taip iškovoti bilietą į kitą čempionato etapą. Aivras Iškevičius, Dzūkijos televizija. Tiek naujienų šį vakarą. Iškart po žinių laida Politiko išpažintis. Joje pokalbis su Alytaus miesto savivaldybės tarybos nariu Sigitu Leonavičiumi. Gero vakaro su Dzūkijos televizija. Rubriką remia su mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Savaitės viduryje orus lems aukšto atmosferos lygio sūkurys. Suginėsis nestiprus nepastovios krypties vėjas. Žymesni krituliai nepasirodys, nebent ketvirtadienio dieną vakarų Lietuvoje kai kur iškris nedideli krituliai. Naktimis vietomis pakips rūkas. Artėjant savaitgalį Baltijos šalių link pasuks virš Atlanto susikaupusi šiluma. Šio šilumos banga pasieks ir Lietuvą, todėl orai vėl bus šilti dažniausiai su teigiamomis temperatūromis. Artimiausią naktį Lietuvoje ir Vilniuje bus 3, Kaune 2 laipsniai šalčio, Klaipėdoje apie 0. Trečiadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis nukris iki 2, Vilniuje iki 1 laipsnio žemiau 0, Klaipėdoje bus 3 laipsniai šilumos.